Jūs kviečiame bene 2 valandas virtualiai persikelti į Gargždus. Čia po kelių akimirkų prasidės pirmosios lygos 13 tūro rungtynės tarp Gargždų Bangos ir Stumbras be komandų. Taigi galbūt šiandien įgavęs trenerio pasitikėjimą jisai sužais taip, kad sugebės pasižymėti. Čia buvo pavojingas momentas, būtent prie Stumbra be vartų. Žaidimas galva ir virš varto. Bandu išgaudyti Stumbro žaidėjai tuos fiziškai stiprius ir fiziškai didesnius žaidėjus. Ir mums taip, 1-0. Na, tarsi ir atrodė, kad na, Stumbras bandė gaudyti tuos futbolininkus, tačiau standartinė situacija ir matėme ne kas kitas, o aukštas žmogus pasižymė. Ir puikiai Gargždų Bangos rungtynių pradžia. Aišku, ir tas taškas, iš kurio buvo pakeliamas kamuolys link komandos draugų baudos aikštelėje, taip pat buvo labai neblogas. Klaipėdos Koralas, mano svirbys, prieš Korsaką į baudos aikštelę, kamuolys drožė ją, bet žaidėjų pakankamai nemažai, kurie migruoja tarp A lygos ir pirmosios lygos. Čia Gerardas Žukauskas pabando tarp praėjus ir šio sezono, kad tu suvaimai komandą. Atkeliavo ir Simonas Urbys, ir Lukošius. Taigi tų pažįstamų netrūksta, čia toks bandymas ir... Čia gali būti. Gynyboje žaisdavo Banga, nuo pat pirmųjų centimetrų pasidavo varžovus ir čia na, toks rikošetas. Kitas aikštės pozicijas, kitas vietas. Čia bandymas iš toli, kišteli koja ir Bačanskis. Stumbras ir pralaimėjimai nėra įprastas reiškinys jiems. Čia koks bandymas ir ką iš dar nematas Daškus. Kaip ir minėjau, dalis žaidėjų vakar dar žaidė ir A lygoje. Gerardas Žukauskas, virpstas. Ir antrasis šansas jau nesusiklosto. Šalia baudos aikštelės. Simonas Urbys klaidina varžovus, dar su kamuoliu išlieka jis. Jo bandymas ir virš vartų. Rungtynių, kurie netrukus bus sužaisti, būtent tai mums ir atspindi. Sigitas Urbys gražiai sužaidžia Lukošius. Taigi lauks tam tikras principinis mūšis. Čia perdavimas, atrodo, spėja Algimantas Bačanskis. Prie jau varžovas. Ir jo toks pabandymas, nusivylimas, aišku, šioks toks Gargždų Banga. Nuo pat pirmųjų rungtynių minučių stengiasi primesti savo į žaidimą ir, na, iš esmės visų rungtynių metu. Tai pavyko padaryti aikštės šeimininkams, jie švenčia tikrai. Pelnyta pergalė, rezultatas 1-0.